Čia žinių radijas. Opozicija. Sveiki, čia žinių radijas eterio opozicija. Prie mikrofono Raigardas Musnickas, o šiandien su mumis nuotoliu Darbo partijos narys Andrius Mazuronis. Sveiki. Labas rytas. Pristatinėju jūs nariu, nes jūs jau nebe pirmininkas, ar ne? Taip, labai teisingai. O kas dabar vadovauja partijai? Laikinai eina pirmininko pareigas Valentinas Bukauskas. O jūs laikinai eit negalėjot? Ne, aš negalėjau laikinai, jeigu jau atsistatydinėjau, laikinai negalėjau. Cool. Bet tai o kokia situacija toliau? Tai jūs rinksit partijos pirmininką dabar ar kaip bus? Tai bus renkamas partijos pirmininkas, arba partija pasirinks, nežinau, kažkokį politinio konsolidacijos kelią, kažkokį, nežinau, ar tai jungimuose su kažkuo ieškojimu, kažkokiu variantu, kažkokiu kito bendradarbiavimo ir panašiai, nes turbūt visiems akivaizdu, jeigu kalbėti rimtai, kad nu, centro kairėje politinių partijų koncentracija ar politinių judėjimų yra nu, žiauriai didelė. Ir jeigu pažiūrėt paskutinius rinkimus, jau kad ir Europos parlamento, kur partijų skaičius, kurios surinko tarp 0,5 iki 5%, tose ribose, kuriuose negauni dar mandato, ten turbūt gal buvo 6 ar 7 politiniai judėjimai, dar tame tarpe, kad keletą iš jų net nedalyvavo rinkimuose, tai per Seimo rinkimus jų bus dar daugiau. Tai akivaizdu, kad turbūt yra tas politinis spektras yra pasmerktas, arba jungtis kažkokią formą ir konsoliduotis tam, kad ten nevegetuot po 1,5, 2, 3% visi galdami, arba tiesiog lėta mirtimi numirti. Tai yra 2 variantai, kaip tas laukas prasivalys. O ta situacija visa, kai tiek daug centro kairėje yra politinių jėgų, į galutiniam rezultate naudinga didžiąją dalim konservatoriams, socialdemokratams galbūt šiek tiek. Tai man atrodo, kad nesveika tokį laivo lauką palaikyti vien dėl savo kažkokių asmeninių ambicijų, būtent pirmininkų ar ten, reiškia, kažkokiuose vadovaujančiuose pozicijuose. Akivaizdu, turbūt reikia matyti bendrą interesą vis tik pirmoje vietoje, o savo kažkokios asmeninės ambicijas ar norus turbūt reikia kartais pakoreguoti ir paleis žemiau, matant būtinybę politiniai jėgai kažkokiu būdu išgyventi politiniam gyvenime. Ir tokio žiūrioj konkurencijoje, kurią mes matom centro kairės politiniam spektre. Tai gerai, tai dabar vis tiek kažkokie veiksmai, kas bus toliau su ta partija, jūs ten sprendėt? Tai dabar partija pirmadienį rinksis, Valentinas Bukauskas į tarybos posėdį, Valentinas Bukauskas pristatys galimus variantus, kiek žinau, jis dirba šiuo metu aktyviai su kitų politinių partijų vadovais, veda įvairiausias diskusijas, konsultacijas ir bus matoma, kokios yra galimybės, kokios yra opcijos ir partijos taryba apsispręs pirmadienį, turbūt jau aiškiai ir konkrečiai, kuriuo keliu juda ir kokių veiksmų imsis. Kažkaip ten buvo nuskambėję viešo erdvėje Uspaskicho noras pagelbėti kažkaip partijai ar nepagelbėti, nežinau, ką, ar jūs kažką girdėjot, kokie nors buvo susisiekimai su... Ne, su manim nebuvo jokių susisiekimų, aš tiek ekspaudoje perskaičiau irgi ir tiek, bet tarybos posėdis, kuris vyko kada čia ketvirtą trečiadienį ir kuriame aš atsistatydinau, niekas neiškėlė tokios minties, tai aš nežinau, bet jeigu partijos nariai iškels, jeigu pasirinks tokią kryptį, tai partija turi teisę pasirinkti irgi tokią, kaip matysim, bet aš nieko apie tai nesu girdėjęs, išskyrus tą, ką skaičiau spaudoje. Visiškai niekas nieko neiškėlė apie tai. Ne, niekas. Ne vienos minties, kad... Ne. Ne. Tai tarsi visiškai atsiriboja esate nuo Uspaskicho. Taip, neatsiriboja, nei ką čia turbūt klausimas, kaip tu matai, nu, tu galimybę toliau dalyvauti politiniam lauke, tai aš matyčiau šitą variantą. Nu, bet ten skęstantis ir užšiaudo griebėsi, kaip sakoma, tai jeigu dabar situacija yra tokia, kad nu, kalba eina ar likviduot partiją, ar kažkaip ten, nežinau, tai gal būdas yra Uspaskichą gražinti vietą? Tai yra vienas iš vėlų, tai yra vienas. Nu, tai aš kiek supratau iš to jų interviu, jis pats nėra linkęs tą padaryti, bet turbūt spektras yra platus, esant tokiu situacijoje, ką partija gali daryti. Tai nuo kažkokio jungimosi iki apsisprendimo individualiai kiekvienam ieškotis kažkokių variantų. Trečias variantas turbūt iš vis nieko nedaryti ir skaityti, kad ta sunki situacija, kurioje šiandien esam, jį kažkaip išsispręs savaime ateityje.
ketvirtas, ten ieškoti kažkokių gelbėjimo šiaudų, kaip čia sako, tai čia tas spektras veiksmų labai platus yra ir aš tikiu, kad pirmadienį bus labai konkretus sprendimai priimti ir bus ir tos diskusijos jau pasibaigs vieną kartą. Kaip jūs patys aiškinat, na, aiškinat jūs vienai par kitaip, nežinau, turbūt daugiausiai iš jūsų mes girdim, kad partijos tas teismų, turbūt teistumų šleifas, jis yra niekaip nepadeda partijai laimėti arba bent jau gerai pasirodyti rinkimuose. Per tiek laiko jums taip ir nepavyko panaikinti to šleifo, įrodyti. Teistų partijų Lietuvoje, tai sakyčiau, taip yra tikrai nemažai ir ne viena. Visokių ten yra, bet kažkodėl va, darbo partijai nesisekė, nepaisant to, kad ko gero jūs galėjote jau tą sakyti, kad čia nebėra žmonių, kurie ten kažkaip tai, bet nepavyksta panaikinti šleifo. Baigėsi vieni procesai kažkaip ne dėl mūsų valios prasideda, kiti procesai ir tas nuolatinis tuose procesuose laviravimas, jis turbūt ne tiek, kiek čia išorė, bet čia jau vidinės prasideda tokios problemos, turbūt nu, motivacijos kiekvienam iš dalyvaujančių politinėje veikloje, nu tikrai neprideda tokie nuolatiniai, reiškia, kažkokie bangavimai. Aš turbūt būčiau šalininkas, čia vieni sako, kad yra išorinės kažkokios priežastys, kodėl taip atsiko, kiti sako, kad yra vidinės, aš vis tik manyčiau, gal čia kompleksas tų priežasčių ir išorinių, negebėjimas tų reputacinių klausimų išspręsti, apie kuriuos čia jūs šnekat, ir vidinių turbūt tam tikrą prasme, gal čia ir mano, kaip buvusio vadovo, nesugebėjimas sumotivuoti žmonių, įskiepyti jam kažkokios vilties ar tikėjimo, kad gali pasikeis situacija, kad gali būti kažkaip geriau ir panašiai. Galų gale paskutiniu metu, po paskutinių rinkimų ten pasipylė ir vidinių įvairiausių priekaištų ir pretenzijų, kad tas padaryta ne taip, anas padaryta ne taip, trečias padaryta kažkas ne taip ir panašiai. Aš suprantu, kad esam tokioje kriziniai situacijai, turbūt čia net neatsakomybės prisėmimas tas mano pasitraukimas, tačiau tam tikra prasme toks, vadybinė prasme toks sukrėtimas, kad partija išeitų iš mąstymo dėžutės, tokios, kurioje visą laiką buvo, ir nu, pagalvotų apie kažkokius netradicinius, ilgalaikius strateginius sprendimus. Tai pasikartosiu, ar tai kažkokia konsolidacija politinė, ar tai dar kažkokie tokie strateginiai sprendimai, kurie mums visiems padėtų na, lengviau dalyvauti politinėje veikloje ateityje. Tai tiesiog tą reikėjo padaryti tam, kad ateinantys Seimo rinkimai viena ar kita forma kažkaip galėtų būti daugiau sėkmingi. Tai gerai, bet vis tiek, ką jūs pats toliau darysite, nes Fiodorovas čia irgi prieš pat visus čia įvykius pareiškė iškart po Europarlamento rinkimų, kad jis pasitraukė, prieš tai Ieva Kačinskaitė pasitraukė. Tai man labai gaila, kad žmonės čia ir viena tokia iš pagrindinių demotivavimo priežasčių ir man buvo, kodėl priėmiau sprendimą atsistatydinti, nu, kai tu matai, kad žmonės, kurie dalyvavė partijos, kurime augė su jie, jaunimo organizacijas kūrė, Ir nuo pat pirmų žingsnių ėja, neberanda savyje, nebeturi savyje motivacijos ir aš kaip pat nesugebu jiems įskiepyti tos motivacijos, nu tai matyti yra rimtas signalas, kad kažką reikia daryti tokio netradicinio ir tokio sukrečiančio, kad kažkaip dar galėtumėm, nežinau, kažkaip tam laviruoti politiniam laukė. Tai ką daryti? Tai lauksim, kokia bus partijos pozicija. Pirmadienį žiūrėsim, kokią kryptį pasirinks partija ir tarybos posėdė, paskutiniam buvo įvairiausių nuomonių. Ir matysim tada, nu, kokios bus kryptis ir kur čia link judėsim visi, tai žinot. Na, tai nors viena idėja, kuri sukrėstų Lietuvą, turit ar ne kažką sukrėstų? Ne, nu, tai yra idėjų, yra viešoje erdvėjos, jau yra pasiūlymas ir noras išjungtis, kad ir su regionų partija. Ta pačia partija, kuri beje atskilus iš principo yra nuo darbo partijos kažkada. Živylė Pinskuvienė, jeigu buvusi darbo partijos vadovė ir nemaža dalis žmonių, kurie išėję pas juos yra, kur jau jų skyriuose veikla vykdo dabar, yra iš darbo partijos išėję dėl vienokių ar kitokių kažkokių ten asmeninių sutarimų, nesutarimų tarp buvusių vadovų ir panašiai. Dabar tų nesutarimų ar tos priežasties kaip ir nėra. Yra normalų santykiai ir todėl man atrodo, kad konsoliduotis bent jau tom jėgom, kurios yra išėjusios iš vienų šaknų,
O iš principo tiek regionų partija, tiek darbo partija, jos išėjusios iš tos pačios politinės jėgos, tiesiog atsiskyrusios. Tai čia šaknis, nu, tai kokias čia šaknis čia pavadinimas? Nu, ir tiek susibūrė žmonių grupė, kaip ateina Uspaskichas, subūrė publiką kokią nors, pavadina darbo partiją, visos čia šaknis, kiek čia, kokio čia nu, ne kokią nors publiką, o suburta buvo virš 10 tūkstančių žmonių, dabar yra šiek tiek mažiau ir taip sakyt, kad publika ar ten tų žmonės nuvertint, kurie yra partija. Tai nenuvertina, bet tai ta prasme, nu, taip, bet čia šaknis, nu tai visur čia šaknis. Nu tai, Raigardai, bet mes prisimenam, kaip buvo, kokie konfliktinės situacijos, kai Živilė Pinskuvienė vadovavo ir kokios ten buvo vidinės priežastys ar intrigos. Nu, dabar tų vidinių priežasčių ar tų intrigų ar tų tokių susiskaldimo elementų jų nėra, arba jų yra ženkliai mažiau. Todėl aš nematau priežasties, kodėl tos dvi politinės jėgos negalėtų susijungti ir vėl konsoliduotis į vieną politinį darį, kuriame ir buvo, beje, kurį laiką. Ir buvo pakankamai sėkmingai, mano nuomonė. Živilė Pinskuvienė yra puiki lyderė, gerai tvarkosi Širvintų regione, gerai atrodo, gerai šneka, viskas tvarkoj. Ir aš nematau čia kažkokios problemos, kad tos dvi politinės jėgos galėtų susijungti ir ieškoti savyje galimybės toliau sėkmingai dalyvauti rinkimuose. Nes netgi ta pati regionų partija, jeigu būtumėm tą padarę tokį veiksmą anksčiau, nu turbūt būtų ir Europos parlamento rinkimuose, turbūt turėjo mandatą ir panašiai. Bet žinoma, yra ir kitų opcijų, ir kitų galimybių, tai čia nėra vienintelė, bet šita irgi ant stalo. O regionų partija ką galvoja apie tai, ką Pinskuvienė mąsto? Nu geriausiai regionų partija pasakytų, ką jie galvoja. Tai jūs jais nekalbėjo dar? Kalbėjau, žinoma, bet nu, geriau jie patys. Bet kažkaip kaip. Kalbėjau, ne, Raigardai, žinoma, kalbėjau, nu tai kaip aš atrodyčiau, turbūt šnekėdamas tokius dalykus, nepašnekėjęs su žmonėm, nu jūs, kuo jūs mane laikot, galų galia. Ne, nu, maža kokias idėjos pas jūs gali gimti galvoje. Ne, Raigardai, žinoma, kalbėjom, jie irgi turi pozityvų požiūrį į šitą procesą ir būtų linkę tą linkmę eiti, nes irgi yra suvokimas, kad nu, vis tiek tas politinis laukas, kuriame ta konkurencija yra tokia be proto didelė, nu, jis pasmerktas yra vienytis viena ar kita forma, arba jungiantis, arba išmirštant kažkam. Nu, tai vat ir klausimas, kurį tu variantą pasirinksi. Ten žiūrėkit, tų koalicijų visokių taikos, netaikos susivienijimai kažkokie, dar kažkas, nu, jūs atsidarykit ten tą sąrašą spektrą, nu, žiauriai didelė konkurencija. Tuo tarpu, kai dešinėje pusėje politinio spektro konkuruoja iš principo ten trys jėgos, gal 3,5 jėgų. Nu, tai sutikit, kad konkurencija tarp 3,5 ir konkurencija tarp 12 yra turbūt visiškai kitokia. Tai ir projektuotumėt Pinskuvienę į pirmininkus to darinio, tiesą sakant, naujo, ar kaip čia būtų. Beje, darbo partijos pavadinimas kur nors figuruotų dar, ar nebejo, ar būtų nu, jau, regionų čia, darbo Raigardai, partija, ar darbo regionų Raigardai, partija. Mes jau čia į detalės einam, apie kurią šnekėt, aš neturiu įgaliojimus, nebesu nei partijos pirmininkas, nei apie tai šneku buvo, tai nu palaukim. Tai dabar tai dar lengviau jums šnekėti, kadangi, kaip sakau, lengva man šnekėti, bet aš vis tiek tam tikrą atsakomybę jaučiu ir nenoriu šnekėti to, kas nėra apspręsta, nu bus apspręsta, matysim, žiūrėsim, bet vienas ar kitas variantas bus, bet tas pats principas, kad reikia kažkokių ieškoti sąlyčio taškų tarp skirtingų politinių jėgų, kurios panašią ideologiją turi ir panašios matymą, nu man atrodo yra teisingas ir neišvengiamas. Gerai, o jeigu neįvyktų, jūs savo politinę karjerą kaip toliau matote, jeigu ten jungimas jis neįvyktų, jeigu darbo partija išsivaikštų, pavyzdžiui, kas jūs atkinti? Tai vėlgi yra visas spektras, nuo visiško nebedalyvavimo politikoje iki ieškojimo kažkokiu būdu dalyvauti politikui vieną ar kitą formą. Tai čia visada yra gyvenimas pilnas pasirinkimų visiems mums visada. Niekas negimė politikoje, niekas nenumirs politikoje, reiškia politika laikina stotelė, kad ir labai maloni, labai teikianti daug džiaugsmo, energijos ir pasitenkinimo tą veiklą, kurią tu darai, bet nu, kartais nutinka gyvenime visokių dalykų, kad ir malonės veiklas reikia kartais gal pakeisti, gal nepakeisti. Tai nu, visi variantai yra įmanomi, tai aš tikrai neturiu atsakymą dabar, kas čia būtų, jeigu būtų, čia turbūt geriau gal kokie astrologai galėtų taip šnekėti. Kas labai nedėkingas dalykas. Ką sako jums patyręs politikos vilkas tėvas Valentinas Mazuronis iš tą visą situaciją? Pasikalbat su juo? Žinoma, vakar tatavom. Valentinas Mazuronis sako, gyvenime viską turi daryti, kaip sako širdis. Ir tik taip.
kaip tu nori, kaip tau atrodo, neturi savęs niekada gyvenime prievartauti, neturi daryti to, ko tu nenori, nedaryt daryti to, ko tau nepatinka, turi daryti tai, ką jaučia širdis ir kas tau atrodo yra teisinga. Tai tik toks kelias yra į sėkmę, net jeigu ta sėkmė ir ne už pirmo posūkio, ne už antro, ne už trečio, net ir ne už ketvirto. Bet ilgalaikiai perspektyvai tik tokia strategija, man atrodo, yra tvari ir duodantį pasitenkinimo. Tai kaip suprantu, jūsų širdis šią savaitę jautė, kad reikia pasitraukti iš pirmininkų, o toliau ką jautė, širdis taip. Jaučia? Kieno širdis? Jūsų širdis, ką jaučia? Mano širdis jautė, kad taip reikia pasitraukti. O toliau kokie pojūčiai? O toliau žiūrėsim, nu kokius partija priims sprendimus, kaip vystysis partijoje, reiškia. Bet nu pirmadienį tas, aš kaip suprantu, bus aišku, tai mes čia turim šį savaitgalį pasivažinėti su motoroleriais, reiškia, kaip suprantu, oras bus geras. Prapūst galvą, šiek tiek pailsėt, beje, pastarasis pusantrų metų buvimo pirmininkų pozicijų tikrai, patikėkit, manim buvo kupinas streso 150% įtampos nuolatinės, pervargimo nuolatinio, gal ir tas lėmė tą, kad statydinau, nes pervargimo tikrai buvo labai daug dėl vidinės politinės veiklos, dėl tų kampanijų nuolat nesibaigiančių, gal ir klaidų buvo padaryti, nu žodžiu, visko matyt buvo. Reikia šiek tiek atsipūsti ir žiūrėti, kaip čia viskas toliau klostysis. Gerai, tai kol kas apie partiją ir jūs tiek, o Navickienės istoriją, kaip jūs vertinat? Pasakysiu, turi, man gaila labai Monikos, nes aš ją visada vertinu ir vertinsiu, kaip turbūt geriausiai dirbančią šiuos vyriausybės ministrę. Ir labai gaila, kad jie, nu, kaip sakyti, nu, ar neįvertino, ar neapskaičiavo, ar padarė tokių, nu, tikrai pakankamai grubių klaidų, ar pakankamai grubę klaidą. Ir aš prisimenu, kai jos kolegos konservatoriai ten tą pačią Birutę Vėsaitę, kai ten kažkokių lėktuvų skrido kažkur, kur mano nuomonė irgi ten kriminalo nebuvo jokio, draskė tiesiog su pasimėgovimu, draskė tiesiog ne tą žodžio prasme, kai Narkievičių draskė už ten kažkokius kelių direkcijos pietus apmokėtus, ten kotletukų paivardinti ar panašiai, su didžiuliu pasimėgovimu ir su didžiuliu patosu tokiu, jeigu galima pasakyti, nu tai nematyti to, kad tavo veiksmas, kurį tu darai lipdamas į privatų ten lėktuvą su nežinau, kokios ten reputacijos žmonėmis, nu yra, nu tikrai, nu nežinau, klaida, apie jokios grubi klaida turbūt, gal net nusižengimas, gal net mokesčiai ten nesumokėti, jeigu traktuojama kaip dovana ar panašiai, rimtas pažeidimas, nu ir man labai gaila, kad tokia solidi, rimta, atsakinga ir patraukli politikė tikrai, kaip Monika, nu pridarė tokių klaidų. Bet, nu, už jas prisijėmė labai greitą atsakomybę, tą irgi reikia turbūt pabrėžti. Gaila man, kad taip su atsitiko, o antras aspektas šito istorijoje turbūt yra tas vyro pažeidžiamumas arba ten darbas tokios abejotinos reputacijos, kaip aš suprantu, įmonėse, kur ten sandorius įvairiausius uždraudė vyriausybės komisija nacionalinio saugumo ir panašiai. Nu, tai čia jau kiti aspektai yra vėlgi pažeidžiamumas, interesų kažkoks konfliktas, kur jau kitos institucijos turbūt turėtų nagrinėti ir aiškintis. Bet akivaizdu, kad reputacinė prasme istorija tikrai rimta, su rimtomis pasiekmėmis, nežinau, ar tik politinėmis, ar teisinėmis kažkokiamis. Ir man labai gaila, kad tokia simpatiška darbšti ir tikrai kvalifikuota ministrė kaip Monika papuolė į tokią istoriją. Seimas pritarė šauktinių reformai, jūs auginate vaikus, ar ruošite, dabar jau pradėsite ruošti juos kariuomenį? Tai kariuomeniai turbūt bet kada yra pasiruošę, bet čia ir kitas dalykas svarbesnis, net kad ruošti vaikus kariuomeniai, bet čia vaikus turbūt ruošti reikia pilietiniam ugdymui, tai yra daug svarbiau ir pilietinio ugdymo rengimo formų yra daug įvairiausių visokių kitokių, kurios nekainuoja 100 milijonų eurų per metus ir kurios duoda labai panašų efektą. Tai aš sakau ir sakysiu, kad ta šaukimo reforma ir judėjimas link visuotinio privalomo šaukimo yra šiai dienai auksinės vertės pinigų, kurie yra skirti krašto apsaugai ir gynybai, išmetimas į balą arba išleidimas pinigų, kur nauda iš jų gaunama bus labai minimali. Ir mes daug didesnę naudą gautumėm paspartinį įsigijimus, ar tai oro gynybos sistemų, ar tai priešlaivinių kažkokių sistemų, dronų kažkokių pajėgumų vystymo, profesionalios kariuomenės pilnesnio sukomplektavimo ir ekipiravimo visą modernę ginkluotę, sunkią ginkluotę, kažkokie transporteriai, gal ten tankai. Čia būtų daug vertingesni įsigijimai ir pinigų išleidimai, nei kad kas mes išleisti 600 milijonų eurų tam, kad jaunuoliai būtų paimti iš universitetų, iš profesijų
jų gyjimo 6 mėnesius pavaikščiotų po kareivines, išmoktų žygiuoti koja kojon, lovą gražiai pasiklot ir ginklą turbūt surinkti, išrinkti ir sutepti per 6 mėnesius. Vargu bau ar daugiau kažką įmanoma padaryti ar išmokti. Ir mes su jumis esam Raigardai diskutavę ir su kariuomenės vadovybė, tą temą nuolat diskutuojam ir diskutavom. Ir labai gaila, kad iki šios reformos kariuomenės vadovybė visą laiką sakydavo, kad ir 9 mėnesiai, kurie buvo, yra per trumpas laiko tarpas. Dabar jau 6 mėnesiai pasirodo geras laiko tarpas. Nu, akivaizdu, kad tai yra kažkieno prieš rinkiminis toks politinis pažadas, kurį norima įgyvendinti ir judama tą linkmę. Bet aš skeptiškai žiūriu, nes pinigų mes turim ribotą kiekį, todėl viską pirkti vienu metu 100% mes negalim suleisti. Turim pasileisti, kas mums svarbiau. Ir jeigu mes manom, kad 200 milijonų eurų per metus su abejotina nauda, kurią tas duos, yra naudinga, tvarkoj. Suomiai, kurie tapo NATO nariais, kolektyvinės gynybos nariais, kurie turėjo privalomą visuotinį šauktimą visą laiką, mažina šauktinių kiekį nuo tos minutės, kai jie tapo NATO nariais. Todėl, kad supranta, kad NATO kolektyvinė gynyba veikia kitais principais. Ir gini savo gynybą, tu turi konstruoti šiek tiek kitaip. Kitas prielaidas darydamas. Nu, čia, aišku, ilga diskusija, galima per 6 mėnesius paruošti, turbūt, bet čia neverta ginčytis. Raigardai, jūs paklausykit tų jaunuolių, kaip, kurie išėjo dabar po tarnybos, ką jie ruošė, kuo jie buvo ruošiami net ir per 9 mėnesius. Tai čia kokybės klausimai, tai čia kitas dalykas yra. Tai mes instruktorių neturim, mes infrastruktūros neturim. Jeigu tuos jaunuolius paėmė iš studijų ir tu jiem per 9 mėnesius ten sniegą duodi, kas kareivinėse, ar ten tvarki teritoriją, žolę pjauti, nu klausykit, nu tai žolę papjautis ir namie turbūt gali, ar ten sniegą pakas. Ne, tai jeigu žolę pjauti, tai 10 metų neužteks paruošti, taip kad čia tai, klausimas nuo intensyvų paruošimo. Bet sakau, pašnekėkit su tai žmonėmis, jis praktikoje, kaip veikia ta sistema. Vienas dalykas yra teorinis modelis, kitas dalykas, kaip jis veikia praktikoje. Gerai, ir nebeliko čia beveik laiko, labai trumpai 1/2 minutės, kaip galvojat, už kokias gynybos fondo, kokius siūlymus Seimas gali apsispręsti dar šitoj sesijoje nubalsuoti? Gali apsispręsti bankų solidarumo mokestį ir pelno mokestį, aš įsivaizduoju iš to, kas yra pasiūlyta, dėl akcizų ar dėl kitų siūlymų, gyventojų pajamų mokesčio kažkokių reformų turbūt apsispręsti nebus. Dėkui jums, tai Darbo partijos narys Andrius Mazuronis šiandien buvo su mumis. Ačiū visiems, kas klausėsi. Dėkui Andriui. Iki kitų kartų. Opozicija.